Vienas iš mūsų prioritetų ir aš taip pat tą prioritetą labai aiškiai įvardijau, tai būtinybė kuo greičiau moksleiviams, o ypatingai pradinukams ir abiturientams sugrįžti į mokyklas. Tai planuojame, kad pradinukai galėtų grįžti į mokyklas dar vasario pabaigoje po atostogų, tačiau tai gali tapti, tai taps realu tik tada, kai sergamumo rodiklis koronavirusu bus mažiau kaip 200 atvejų 100 tūkstančių gyventojų. O teigiamų testų dalis mažiau kaip 10%. Tai planuojame, kad abiturientai galėtų sugrįžti, jeigu sergamumo rodiklis būtų mažesnis negu į mišrų ugdymą, jei sergamumo rodiklis būtų mažesnis kaip 150 atvejų 100 tūkstančių gyventojų ir teigiamų testų dalis nedaugiau kaip 5%. Tai dar aišku, reikia sulaukti, ką ir kolegos minėjo šiandien nepriklausomų ekspertų patariamosios tarybos rekomendacijų ir tai tik tai mūsų šio posėdžio, ekstremalių situacijų komisijos posėdžio siūlymai. Taip pat na, labai svarbu mokytojų vakcinacija, jinai jau prasidėjo ir tikimės, kad mums eisis gerai ir iki mokyklinio ugdymo įstaigų ir pradinio ugdymo įstaigų mokytojai bus paskiepinti, labai tikimės, per vasario mėnesį. Taip pat svarstome ir apie testavimą. Visgi, kas yra svarbiausia ir ką aš noriu pabrėžti, kad tam, kad vaikai grįžtų į mokyklas, tai na, priklauso, viskas yra mūsų visų rankose, tai priklausys nuo mūsų pačių sąmoningumo. Ar tikrai mes elgsimės sąmoningai ir ar na, ta situacija bus tokia, kad atvejų skaičiai sumažės iki 200 ar 150. Tai viskas yra mūsų rankose ir kviečiu visus gyventojus laikytis karantino ribojimų ir būti sąmoningiems. Ir dėkoju visiems už pastangas ir kad šiandien mes jau galime diskutuoti ir apie tokius atlaisvinimo scenarijus. Pirmiausia, tai ponios Šiugždinienės, norėčiau paklausti, ar jau yra planas dėl tiek brandos egzaminų abiturientų, tiek dėl pagrindinio ugdymo patikrinimo organizavimo, kaip tai vyks. Na ir ar aišku, kaip galės dirbti mokytojai, kurie nesiskiepys, ar nesiskiepyje mokytojai galės dirbti kontaktiniu būdu. Ponios Armonaitės, gal po to paklausiu. Dėkui. Dėkui, tai planas turi būti labai priklausys ir nuo šių sprendimų, apie kuriuos mes kalbame dabar. Tai na, jeigu mums pavyks, kaip jau aš minėjau ir vardijau, jeigu tie atvejų skaičiai mažės, taip kaip mes planuojame ir galėsime sugražinti pradinukus ir abiturientus į mokyklą, tai nuo to taip pat labai priklausys sprendimai dėl brandos egzaminų tam tikrų detalių. Bet kaip aš esu minėjusi jau ne kartą, kad brandos egzaminai vyks ir na, mes jau priėmėm tam tikrus sprendimus dėl lietuvių ir literatūros įskaitos atsisakymo, dėl nuotolinio kai kurių egzaminų dalių vykdymo, tai mūsų galutiniai sprendimai turi būti priimti iki kovo pirmos dienos. Jeigu tikiuosi, kad mums nereiks laukti iki kovo pirmos dienos, mes galėsime priimti ir iškomunikuoti ir anksčiau. Tai skiepijimasis na, nėra privalomas. Aš manau, kad tai tikrai mes negalėtumėm drausti mokytojams dalyvauti ugdyme ir tiems, kurie nesiskiepija. Bet aš labai tikiuosi mokytojų sąmoningumo ir labai tikiu, kad tikrai dauguma mokytojų pasiskiepys. To net nebijoju.